Naturtek krepšio, oi tu nafik neturi krepšio. Sveikas. Sveikas, sako. Ar girdėt? A čia tu rašai? Dėl ko? O tai iš kur tu čia parėjai? Ble, aš ką tik nu ten parplaukiau. Nu tai gerai. Aš matai, juk į gestą į skafandrą pasiėmiau, padardžiau. Nu gerai, tada įkišę. Gerai. Vyrai, kam čia tas ginklus traukiam? Pašok, jums šūdas ant kojus. Alio, moteriškė, pašokit jums šūdas ant kojus. Supratau. Važiuok, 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 važiuokit, važiuokit, važiuokit. Labą dieną. Čia jūs rašėte telefoną? Sveikas, jau. Tai žiūrėk, turiu žmogus apibūdinimą. Jisai paskutinį kartą buvo matytas paleto bajoj prie viešojo garažo. Palauk, to įsitrauksiu savo užrašinį. Gerai, apibūdinkit, apibūdinkit. Tai su pilku palto, tamsiais plaukais, su akiniais, juodos kelnės, juodi batai. Ir su juoda tašė, panašiai kaip su mano va tokia va. Aha, juoda tašė ir kas buvo prieš... Jau daryk visą ką man. Dėl to lauksiu žinių. Viskas. O dabar jim pizda. Kinai ir kad pilkas, pilkas paltas. Pilkas paltas, pilkas paltas. Pilkas paltas. Čia ne šitas, juodi batai. Jeigu tas šios akiniais, tai reiškia čia šitas šios. Labą dieną. Čia šitas šios. Bet nesakė nieko apie... Plaukai kinėdo tašė pilkas. Jis draugas, gal bėgam jau iš ten. Lečia šitas ar ne šitas? Aš kažką dar. Nes kiračiai girdėjau, tipo, te kažkas samdo ir kažką tokio. Draugas. Kad čia bazarni, lūk. Čia šitas jųjų. Gerai, turim snaiperį, pavažiuojam biškį ir nušaunam nahui. Tas šios. Gerai. Gan pizza. O, labą dieną, pizza. Norėčiau pasiimti pepperoni pizza su sūriu. Tai gerai. Čia pizza, ne? Tikiuosi, neduosiu tik šios padėlkos, jums tarkim, ką žinau. Va, kan pizza. Nu, aš suprantu. Tai gerai, kur čia įsitrauk man tą pizza iš bagažinės? Jo. Nesupratau, tu čia būdinėjai? Ne, ten vakampio valiojas, tą pizzą pasimkit. Įlipkime aš ten biškį. Pavažiuojam šiek tiek. O dabar jam pizdą. Man iki kirpyklas reikia. Žinok, šiandien nemanau, ar kažką dabar nuvažiuosiu į kirpyklą. Ble, toli nuvažiavo. Tik tiek luktelk. Žinok, gali būt, kad į kirpyklą nebenuvažiuosiu. Žinai, kiek šitas Volkswagenas kainavo, ką direktoriui pasakysiu. Taip išmešinus. Kodėl to? Ko tu nes? Rankas kelias, rankas. Ką, pizza nepat... Ko nega? Kur pepperoni pizza, ką? Nėra, kai iš pizzos tūšė pizzerinė pastarės tą mašiną. Yra tik su sūriu. Ktunta to su sūriu? Ktunta su sūriu, tik pepperoni. Kur? Kur? Kiek tu metų? Kiek tu metų ir tu dirbi pizzerininku? Kiek tu metų ką? Kiek tu metų? 10. Tu jau blėt ūsai auga, žodžiu žiek. Į kirpyklą nuvažiuosi, be padangų nakui. Supratai? Gerai. Dabar pasakai greit maldelį ir gali sėsti į mašiną. Maldelę greitai, prieš mirtį, tai prieš išvažiavimą. Maldelė, vaikinukas. Maldelė, vienas? Ne, jokios maldelės nemo. Kam čia dabar tą savo subinę rodai? Lipi savo to tarantalą, lipi savo pizzerinėje. Gerai, važiuoju. Važiuoju į pizzeriją greitai. Į pizzeriją važiuoju gaminį pepperoni pizzą, kad būtų pepperoni pizzos. Atvažiuosiu, nebus, bus pizda visi. Visus išnešiu nahui. Išnešiu visus, važiuoju su savo Volkswagenu. Važiuoju su savo Volkswagenu.
vilka, ne vilka jie buvo. Okay. Aš gal bėgsiu. A ne vilka tavo Volkswagenas? Alio, nebeveikia? Suko ne vilka jie Volkswagenas šiuos. Ne, ne, žmogaus, o ant su sūri pizza. O kur rimtai svačiau į apačią? Atneša čiuo! Alio, gali tu mani įdėti į mašiną? Ką? Gali mani įdėti į mašiną? Pabežinė, mes kai? Esi dabar šiek tiek apalpęs? Jo, vaistų suleidau. Gerai, karočia, tu šitą žmogų padedi čia. Pats, aš tai šiek tiek pavešinu čia. Man reikia čia porai dalykų. Padėk šitą žmogų, padėk. Paguldyk į žemės. Paimės čia grįšim. Girdi, žiūrėk. Tieski mašiną, aš tai šiek tiek nuvežu ir čia porą reikalų. Žiūriu, čia tu kaip samdomo žudikas tą mašiną vairuoja. Čia saldainius aš pardavinėju. Blėt, žinok, samdama žudikai, tik tak mašina vairuoja. Lip, čia greitai lip. Gerai, girdau. Gerai, žinos. Tam čia į pizdą. Nu, Pyterė. Žinau, kad negirdė, suleido vaistų. Kas dabar, o kaip dabar įrodymus man jam nusiųsti? Kaip dabar man įrodymus jam nusiųsti? Manoma čia kažkaip, tarkim, fotkę padaryt. Pakviesk. Atvažiuok, tavo auka guli. Wow. Sveikas. Tikiuos, čia šitas asmuo buvo. Jo, šitas. Viskas, jau nebėra tarp gyvųjų. Labai gerai. Reikės dar rašykit, žinok, dabar jau pradėjo kainas kilt. Kiek dabar eina pas tave? 10 gambalų. O šitas žmogus čia pabūkos. Kaip sakėtėm? Ačiū tą žmogų čia atnešu, ko jis nebegyvas. Pizniščia. Gražiu, arba būtų tą tavo mašiną aš išnešu. Ir tave dar išnešu. Pizni, lipi greit ir pizniščia. Eikas, kodėl čia mentai važiuoja pro šalį? Ne, tu čia suis? Ne, paskui mane. Gerai. Žodžiu, yra vienas žmogus, jisai, kiek turiu informacijos, priklauso mafijai. Palauk tuoj, įsitrauksiu vėl užrašinę. Gerai. Tas gali būti ginkluotas, tai gali būti sunkiau biškia. Oi, tada gerai. Gerai, sakyk. Tai su raudona beretė. Žali marškinukai. Vardas Aidis. Ko? Koks vardas? Aidis. Aidis? Aidas, jo. Gerai, šitas yra žinoma, šitą lengviau bus rasti. Pas mane viskas visat suplanuota, nes rajone barygo šota parduoda. Bet man pohui jų pusė niekas nežiūri, nes mano šaika žino, kas gerų turi. O jei tavo specialybė mentas, nebūsi mano kentas, tu visų žodį, kur žvairys kurentas, klausiniai, blėt, iš kur atgabentas, vėl dėl mažiuko iki 3 sekundžių nurengtas, stovi bachuriukas, vėl reikės mokėti štukas, vėl diskanas sukas, pagavo barsukas.